Labas vakaras, tariame jums iš Klaipėdos, bet Seif LKL savaitgalis tęsiasi visai netrukus Klaipėdos Švyturio arenoje, kurią jūs ką tik matėte savo ekranuose startuos. Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių komandų akistata. Janavičius kitoje pusėje, puikiai juda kamuolys, čia šioks toks kontaktas ir Evaldas Šaulys. Erzinis. Arčiau krepšio bamblėtų ir šis deda kamuolį elegantiškai lengvai. Kristinina užtvarą, pats Islandas meto iš toli, pataiko Fridriksonas. Vienas kitas klaidinantis judesys, turbūt jis nori padėti komandos draugui, bet vėliau jau nesuspėja. Prieks Stankevičius blokuoja, vėliau pamestas kamuolys, Stankevičius jau kitas Šiaulių komandos atstovas. Štai, na čia tikras stebuklų vakaras Klaipėdoje. Įdomu tai, kad Jonas buvo siūlomas Neptūno dublerių komandai vasaros metu ir paukštė pranašumą. Bandė užklupti netikėtus. Čia Jonas paukštė, na kaip tikras paukštis. Bet aišku, laukia ir atsakomosios rungtynės kitoje pusėje, jo gėla kaip kyla. Rimtesnio spaudimo mes tikrai nematome. Klysta Fridriksonas, pamestas kamuolys, Šaulys nuo lentos, du taškai. Na čia neklysta tas, kuris nedaro. Pats Fridriksonas kabina kamuolį į orą varnu ir šis proga turi Šiauliai išsiveržti į priekį, kaip ir įprastai greitai žaidžia Fridriksonas, du taškai ir pražanga. Titulinis remėjas atnaujino ir savasias prognozes, jeigu prieš rungtynių pradžią kiek daugiau nei 70% tikimybių laimėti. Patenkantis į keturliktuką. Vamlytas meta ir dar kartą ir vėl pataiko aukšta ūgis. Lukauskis priima kamuolį. Į kraštą Bamblytui. Na ir toliau tęsia savo šou Bamblytas. Iš pradžių klaidos išvengė, bet vėliau pamestas kamuolys. Giga du taškai. Persirido per lanką. Stankevičius iš po krepšio persimetė iš vienos rankos kamuolį kitą. Dar vieną šansą užpulti turi svečiai. Furmanavičius turi savo pranašumų, jais pasinaudoja du taškai ir septynis turi Sireikos auklėtiniai. Dar kartą bando kabinti kamuolį Griciūnui ir šį kartą viskas pavyks. Savo 77-ąjį gimtadienį švenčia, tad galime jį pasveikinti su šiuo gimtadienio. Janavičius du taškus su pražanga. Yra prieš Fridriksoną. Bandė atsistumti varžovo pažiūrą. Šaulys metą besibaigė tada, kai skirtam laikui. Lukauskis du taškai ir pražanga. Tokiu metu Mindaugas Lukauskis. Jogėla bėga, meta, pataiko tritaškį. Čia visos likusios sekundės tiesiog išbumsėti kamuolį. Baigėsi šios rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių.